Laisvadieniai baigėsi. Dar biški daiktų, susidėsiu viską. Kelionė tęsiasi, tuo ir užtvanka. Ką, buvo smagu? Gal susimatysim Kaune? Arba Vilniui. Arba Vilniui. Jo, tik dažnai grįžti. Tai va. Sargi. Jo. Viskas, palieku Ulmo miestą. Tikrai gražus miestas, fainas miestas. Pagal gyventojų skaičių kaip Klaipėda. Trispalvė plazdena, nes buvo nulūžusi prieš tai. Tai dabar susitvarkiau. Truputį kotas sutrumpėjo, bet manau tas dar net į naudą. Nes kai kabina visokas šakas, tai vien dėl to kabina, nes jinai gana aukštokai. O dabar truputį žemesnė. Jo, kelias neužsistovi, reikia judėti toliau ir tuoj bus užtvanka. Tikiuosi, ten šliuzas veiks. Nu va, pirmieji ženklai. Bandom priplaukti. Nu bet nieko čia nėra. Nei mygtukų. Nieko. Reikia atgal pavaryt. Nieko nesuprantu. Einam pasižiūrėt, kas čia per situaciją. Nu va, aš čia turėčiau plaukti. Ha. Tas vanduo turi sukilti ir aš čia turiu plaukti, bet dabar kaip tą padaryt? Neįsivaizduoju. Viskas uždaryta. Nors Viktorija paguglino, čia yra savitarno šliuzas, gali vienu metu net aptarnauti 4-5 valtis. Tai savitarno, tai turėtų būti kažkoks paprastas paspaudimas ir panašiai. Jau pastata visas užrakintas, žmonių ne vieno. Mygtukų nėra, nežinau. Einu dar žiūrėti. Aš tikrai neplanuoju per tokią bandūrą keltis, nes dabar iš dalies kas kokią 10 km, gal net mažiau, dabar bus patogas, išėlė tum, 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 tum. Tai čia, nežinau, turi būti kažkoks paprastas sprendimas. Kajaką pririšau. Ha. Keista. You want to go down? Yeah. Self up is going down, right? Is up. Up. Mm-hmm. Down. Ah. And this is like. Yeah, maybe you can call from. Call you. Yeah. It should be, those doors should be closed, and then the water should be, go up. Hmm. This is the first for me because. I start from down of Schengen in the start of Danube. Yeah. Mm-hmm. And I want to go to the Black Sea. To the Black Sea? Yeah. Yeah? Yeah. So, this is the first one so big as this. Yeah, we can more and more. Yeah, but with this one it's easy. Yeah, you only have to find. Yeah. Hast du betätigt? Was passiert jetzt? Es ist so, so wie die Schleuse jetzt steht, müssen Sie erst eine Bergfahrt ausführen. Da muss ich jetzt die Schleuse ja erst mit Wasser füllen. Also Sie müssen jetzt erst die Bergfahrt ausführen, okay. Dass Sie oben reinfahren können. Ja. Also erst den Hebel quasi auf Bergfahrt stellen und dann so. Go down. Ah. Okay. So. So you need still for two persons at least to make better, this better. Yeah. Better.
So we have to hold all the time till the water reached the right level? No, it's okay. Now it's okay. Yeah. As long as it blinks, the sign. Yeah. It blinks. So long it blinks, I push the and the water stops at the right level. Yeah. And you will push this one. If you inside, it comes the green line, you can go inside. If you're inside, I take the calpine. So this one will open those doors? No, those one. Doors? Yes. Okay. But you have to close this with this bottom. This door, close, and then water comes up, and then you can go. Okay. Green? Nu va, galiausiai leido mane į šliuzą. Dabar vandenį nuleidinėja. Yeah, it looks like scary when the door is closed. Tai iš dalies bėda ta, kad šitose šliuzuose nu kaip ir reikia dviejų žmonių. Nes vienas atidaro duris, vienas turi susibaudinėti visus mygtukus. Atidaro duris. Ne, maišau. Pirma, šitas duris uždaro, tada sukelia vandenį. Tada tas duris atidaro, tada tu įplauki, tada nuleidžia vandenį, tada tas duris atidaro ir tu išplauki. Tai suprantat, aš ką vienas galiu pasidaryti, tai susikelti vandenį ir įplaukti ir viskas. Bet aš negalėsiu nusileisti vandens, nes reikia mygtuką paspausti. Ir aš neatsidarysiu vartų. Tai liks toksai vaistrigęs. Nu žodžiu. Tai reikės kitose užtvankose ieškoti žmogaus, kuris pagelbėtų. Nu arba galbūt koks darbuotojas. Nu jo, normaliai. Dar viena užtvanka. Jau liaudės apmažėjo, kai nuo ulmų nutolau. Kiek čia aš nutolau? Keli kilometrai paplaukiau, dar mažiau. Ir va, dar viena užtvanka. Po to dar viena, dar viena. Man atrodo, taip 5 gal kokios tai bus, jei ne daugiau, gal 7. Iš dalies žiauriai, fainai, kad su to šliuzu jokio vargo, bet reikia antro žmogų surasti. Nu, žiūrėsim kaip to. Štai ir dar viena mažulė. Einam ieškoti mygtukų. Dabar jau biškį pasimokiau. Bandysim kažką suveikti. Tik šį kartą nepradėk plaukti.
Okay. Let's go. Oho. Aha. Okay. Where do you come from? Litauen. Okay. Yeah. Okay. Where what's your way? To the Black Sea. Okay. Yeah. Okay, that's cool. You only, or there was something? Yeah, people? Yeah. I'm only one. Oh, okay. Solo. Solo. How long do you go? Tomorrow will be 2 weeks. Ah, okay. Yeah, starting Donaueschingen again. Donaueschingen? Yeah. You start. Okay. From the beginning of Danube. Yeah, that's the beginning. Okay. Yeah, so it's difficult to make those dams alone. Yeah. Because one person should close, fill the water, open those gates, then. You have to. Yes. Yeah, it should be. Oh, okay. Mm-hmm. Thanks. Yeah. Okay, what is that? You don't. Sau, sušalau aš tam šliuzę, žiauri šiaip, nes leidžiasi, vis ten vėsėja, bet, kažkai kukurūznikai skraido, bet pagalvojau, yra išeitis, kaip vienam viską pasidaryti. Tai taip, pirma, užsidarai vartus, susikeli vandenį, atsidarai vartus, įplauki. Tada išlipi, nes šalia yra laiptukai, per visą gylį yra laiptukai, išlipi, užsidarai vartus. Tada paleidi vandenį žemyn, gali laukti pats ant viršaus, tavo baidarė sueina į patį dugną ir atsidarai vartus. Atsidarai vartus, nusileidi laiptukais, įsėdi į baidarę ir išplauki. Uždaryti vartų nebūtina, kas kitas plauks tenais jau. Vėl pasidarys kaip iš kurio žiūrint pusės jisai plaukia, nes sakė, tas va vyrukas, sako, aš irgi pirmą kartą, tai ten biškį patransleitino, bet šiaip sakė, dažniausiai visi plaukia iš tos pusės į ten, ne žemyn, bet aukštyn plaukia. Tai taip va galima, tiesiog reikia ant šniūro kažkokio pasirišt baidarę, nu aš turiu šniūro. Ir viskas, kad jinai tenais po tą visą šliuzą netabaluotų po tą kanalą. Tai taip va galima, bet procesas, žinokit, kebrytė trunka. Padariau 2 timelapsus po 13 minučių ir kaip tik tuo metu pradėjau vartai atsidarinėti. Tai iš dalies kokias 25 minutės vandenį tik tais nuleidinėjo. Tai ilgas procesas, pakėlė kažkaip greičiau, nu bet sakykime, nepilna valanda per vieną šliuzą praeiti. Tuo priplauksiu prie trečio. Dabar čia tokia virtinė bus, kas keli kilometrai. Tai, kaip pagalvoju, turbūt greičiau aš tą baidarę prasitemčiau su ratukais aplinkui tą užtvanką. Bet vėl, vargas, tasimas, ką. Aš laiko turiu, tai gerai tam ir šliuzį irgi pasidėti vis kažkokia nauja patirtis.
truputį užsisėdėjau telefone. Atputė į krantą, bet dar jokingiausia, kad atputė prie lizdo. Nu va, kam kiaušinukų? Čia kažkoks rastas, ar čia valtis supuvus. Nu, lizdas ant vandens. Visai nieko. Tai bus užtvanka, varom ją. Nu, plaukiau, plaukiau ir daplaukiau. Užtvanka, ai galvoju, viskas užtenka šiandien, saulė leidžiasi, prišvartavau ant laiptukų ir ką tik dabar pasidariau be palapinės pastatymo, tai susikėliau vandenį šliuzę, kad rytoj nereikėtų. Jis dar vis kyla. Turim tai. Tarsime, aš paspaudžiau. Koks principas? Tai kaip supratau, tas Bergfacht ir Telfacht, tai čia tipo eini iš aukštai žemyn, čia iš žemai aukštyn. Tai kadangi aš einu iš aukštai žemyn, ta prasme, leidžiuosi upę, tai man reikia iš dešinės pusės, šitą pasukį į dešinę, paspaudį žalę ir tada užsidaro šitie vartai. Ir kai tik jie pilnai užsidaro, automatiškai vanduo pradeda kilti. Tai aš šitą padariau, nežinau, prieš kokį pusvalandį ir pradėjau statytis palapinę. Ir dar vis kyla vanduo. Dar vis kyla. Eina, savo kaip lietai čia viskas vyksta. Nu tai va. Pakils vanduo. Ir ką aš darysiu rytoj, nes čia žmonių nelabai daug yra. Nu čia eina toks žvirkeliukas, dviračių žymių yra, bet neaišku, kiek rytoj pravažiuos. Neaišku, ar man kas nors pagelbės. Tai aš tada pasuksiu šitą į kairę, paspausiu vėl žalę ir turėtų atsidaryti vartai šitie. Aš įplauksiu su baidare, prisirišiu ją, turiu šniūro ilgo, prisirišiu vieną galą prie baidarės, kitą prie turėklo. Tai čia tos vandens lygis bus ties čianais. Tai tikrai, jeigu štai, tai aš išlipsiu, baidarė pririšta, ir aš vėl paspaudžiu žalį, jei neklystu, ir tada pradeda vandenį nuleidinėti. Tai vėl pusvalandį laiko, per pusvalandį nuleis vandenį, čia maždaug apie kokie 7-8 metrai gylio paleis žemyn, ir tada mano baidarė bus labai giliai. Tada aš pasuksiu tą, nežinau, kažkaip taip, vėl paspaudė ir tada atsidarys vartai. Ir tada aš jau leisiuosi tais valaiptukais žemyn 7 metrus iki savo baidarės, įsėsiu į baidarę ir tada išplauksiu. Čia yra vienintelis būdas, kaip šliuzą praeiti vienam pačiam. Kitaip neįmanoma. Aišku, reikia baidarę pririšti dėl to, kad kai vanduo nusileis, ten nes tas, nu, tarsi ne ta baluotų, tu galėtum po to normaliai įsėsti.
Nes tas, kai vanduo leidžiasi, tai vis tiek tą baidarę vaikšto. Bet tai kaip ilgai kyla tas vanduo, ta prasme, aš spėjau ir palapinę pasistatyti, ir dar pasivaikščioti, žodžiu, įsikurti, ir dar tik tiek vandens. Žiauri ilgai. Ir aš biškį apsiskaičiavau, žinot, kiek tokių užtvankų laukia? Vokietijai. Jei neklystu, 19. Ir dabar jos labai tolygiai taip ir eis, kas kelis kilometrus ir užtvanka, kas kelis kilometrus ir užtvanka. Po to biškį bus tokia distancija didesnė, po to dar kelias užtvankos ir viskas. Ir Viena, ir Austrija. Tai jo, Vokietijai dabar reikės pasikaustinti ant užtvankų. Aišku, čia tas nekainuoja nei fizinių pastangų, nieko. Tik tas toksai 7 metrus leistis į tą šliuzą ten su tais laiptukais, dar nuo tų laiptukų nenusiristi, tai nu, reikės prie šitą priprasti. Tai viskas, ką apleidžiu baidarę, ilsiekis, vėlė gražiai plazda. Dabar, manau, iš viso reikės labai mažai tasytis tos baidarės. Gal iš viso net nebereikės, nenoriu prisišnekėti, bet nežinau. Kiek mačiau, tai labai daug va tokios savo užtvankos ir bus. Su normaliai šliuzais. Ir žinoma, šiandien graži šventė. Karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Tai Liepos 6. Žinau, kad daug kas man rašė dėl nacionalinės ekspedicijos, kuri irgi šiandien pradeda startą savo Dunojumi. Bet man iki jų yra maždaug kokios, nu, 4 dienos irklavimo. Tai aš jų nepavysiu. Bet jeigu jie plaukia savo maršrutų greičiu, aš savo. Kiek žinau, jų maršrutas apie 1400 km. Mėgėjai. O aš lindau į palpinę. Nes oduka jau mane nori sukandžiuoti, tai per tinkliuką gaminu valgyti. Maistą šyla. Kumpis. Užsisegiau. Nu, galėčiau ir į palapinę įsinešti, bet kažkaip dar biškiai pavojinga ant šito. O kažkokio padėkliuko nelabai turiu tokio. Tai dabar tegu laukia pašyla. Tai jo, nacionalinės ekspedicijos aš tikrai nepavysiu. Na, bet ir neturiu su kuo aš čia lenktyniauti. Nereik man čia lenktyniauti. Ramiai per užtvankėlės, po truputį. Vokietiją praėjusiu. Aš manau, Vokietija tai čia gali būti ta šalis, kaip buvo Skandinavijos kelionė į Norvegiją. Atsimenu, aš Norvegiją praleidau 3 mėnesius ir ten jau vis ir aš, kiek tu dar gali ten joje keliauti. Tai aš manau, čia gali būti panaši situacija su Vokietija. Vokietija čia ilgai, o po to visos kitos šalis bum, greičiau praeis. Mažiau užtvankų, platesnė upė, didesnė srovė. Bet žinoma, kuo platesnė upė, tuo didesnis gali būti ir buringumas. Jeigu vėjas bus prieš, tai bus bangos ir panašiai, nu, bus reikalų, plus daugiau laivybos. Tai, tarp kitko, čia su tuo dėduliu išnekėjau, sakau, kažkaip nustebau, nes to turizmo nelabai čia daug tų kajakininkų. Jo, sako, čia tų keliautų nelabai taip yra. Nu, gal bus kažkur toliau. Gal va Austrija ir panašiai. Pažiūrėsim, kaip Austrija kalnai. Manau, bus gražu tikrai. Bet tos vadinamos džiunglės, Amazonės, tai turbūt oficialiai vakar ir pasibaigė. Nemanau, kad dar jų kažkokių tokių bus. Gal kažkokių deltoj, o ten Ukrainoje bus tokių, va, gal džiunglių panašiai. Bet šiaip, manau, dabar va, ta likusi distancija bus tokia jau, na, miškai šone, miestai. Nu ir viskas. Tai aš manau, tą patį gražumą, tokią egzotiką, tai va ir buvo ta pirmosios 2 savaitės, rytoj 2 savaitės, lygiai kaip aš keliauju. Greitai, žiauriai, atrodo, tik išvažiavau. Tai va, gero jums jau darbadienio. Tikiuosi smagiai prašventėt ilgai savaitgalį. Aš irgi palsėjau, pasikultūrinau, tai viskas ok. O dabar eisim valgyti kiaulienos. Tai kaip visą laiką, bičiuliai, susimatysime rytoj. Rytoj bus, manau, užtvanka po užtvankos, tai kaip nors. Čiau.